Sveiki visi atvykę pas mano, kaip sakant, bet šį kartą ne į virtuvę, bet į sodą. Į sodą. Taip. Pomidorus sėti. Tai gerai, papasakok, kaip tu jos sėjama. Paėmė indelį. Paėmė indelį, tas indelis yra išplautas su kalio permanganato tirpalu. Ir va dabar dėsim žemių. Taip maždaug iki pusė to indelio. Iki pusės, gerai. Žemės sudėtos, dabar šiek tiek. Drėkinsim. Taip. Ir dar turbūt svarbu paminėti, kad šitie indeliai geriau būtų, kad ne kiauri būtų be skylučių pačioje. Ne? Taip, ant palangės paskui bėgs, kaip palygi daugiau, tai ir bėga. Tai sumetytas sėklas. 4 sėklas. Taip reikia išdalinti jos, kad jos patogiai augtų. Taip, ir dabar užpilsim žemę. Ant viršaus, nes orai čia visiškai. Sauja žemė. Ne, saulės nereikia, čia raudų šaukštas skaityk. Tai kad maždaug kiek uždengtų? Centimetras daugiau? Centimetro per akis čia užtenka. Viskas, pukelis pasudytas, vienas pasėtas. Va, čia dar galima surašyti. Kas čia yra per augalas, kad būtų po to lengviau atskirti. Stebėti progresą ir panašiai. Čia jau močiutė savo išvedus rūšių. Mo pomidorai vadinasi. Išvedus, Romutė iš pati pasirinkau. Nu, tai tu išvedus, taip ir sakyk. Vadinasi, sakau, mo pomidorai. Mo pomidoras bus. Tokia veislė? Jo, tiesiog. Va. Čia va uždenkime, tai kam čia reikia uždengti? Kad šilta jiem būtų, greičiau sėklos išdykstra. Nu ir va gali augti. Va, štai kaip auga tavo gėlė, mo. Na, gerai, dabar parodyk, kaip atrodo sodinukai po savaitės. O, jau nemaži. Tai va. Taip va, baigėsi pirma serija, kaip auginti pomidorus. Jo. Susitiksime kitą kartą. Nepareiks laukti.